Pusryčiai. Kurių tikrai pasiliksiu. Varlandas nukina bananą dar. Beveik. Nu, po truputį, po truputį. Beveik. Šitos sausainius nusipirkau prieš tą mėnesį. Ir visą mėnesį jie čia stovėjo, nes jie su pienu. Čia dar irgi įdomus spėjų. Kad neprinokės citrinos, o šviežios, kurias nusiskynėm. Žievenės vaikus torą. Dar. Išskalbiau ko ne visus savo drabužius. Dabar jau ir šverti gerus. Eina, savo gerus. Ne, nebėk, nešok, nešok. Kaip gerus. Gerus. Čia man atrodo, vaikai. Va, koks tiltas tiesiamas iki Ipkos, kad visi eitų į Ipką, tiesiog į Ipką. Eikit, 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 Ipką. Įdomi. Iš tikrųjų labai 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 stebina, kaip gražiai visus tuos padaro. Pavyzdžiui, čia vieną žiedą daro, bet kaip visus taip nesveikai dailiai tos išlenkimus, visus bortelius. Aš žiauriai stebiuos to, nes visą laiką, kai sudeda juos, ypač dabartiniais laikais, visi tokie lygus, gražus, kaip nežinau, kaip netikroviai. Tai jau beveik 4 mėnesiai, kaip nevalgiau grikių, ir dar yra viena vegetarė, kuris su manim pasidalino savo grobiu, sakė, atvežė mama kilą. Tai man pusė kilo, visiškai už nieką, labai nustebau, bet nerealiai fainai. Daug, daug norėčiau vaisių parvežti, daržovių, pavyzdžiui, ten centų vėl, špinatai ir kiti dalykai, ko taip trūksta Lietuvoje. Nu va, maistas savaitėj, gal ne visiškai, kai kas daugiau, obolių gal savaitėj užteks. 3 kilai, gal užteks? A, senka bak akumuliatorius. Priėjom viduramžių mugės pradžią arba pabaigą. Tikriausiai iš ten atėjom. Einam apsižiūrėti. Jau prasideda. Kas mano akį traukia? Rolando irgi. Ne žaislai. Dom. Jėga. Jėga. Wow. Kitokie suvenyrai, kažkas nematyto. Žiūrėk. Simpsonai. Koks geras. Teisų savaitgalį gal karasų. Va, kaip atrodo šita gatvės dalis. Čia kažkoks vaidinimas bus kažkada, jaučiu. Ar pilies polimas. Ten irgi toliau. Lemba, kaip fainiai ta atmosfera. Viduramžių šiaudai. Wow. Iš datulių. Nice. Nereikia manęs leisti prie tokių, jeigu tik turėčiau pinigų, o jie ats... Vieną paimą parvežu. Čia iš figų. Bet dydis tai... Ranka. Eik tu savo, nesveikiai gražu. Oi, tie pinigai. Op, op, amuš. Nice. Apgėjau, jau žavė. Gers. Mažas asiliukas irgi. O galvojau, kad vaizdų nebebus čia. Barcelos. Rolandas sakė, kad matė tą moterį iš Madeiros. O čia pilna prieskonį jos. Turgui tenai. Nu, ramiai pro šitą tikrai nepraeisiu. Visko čia yra.
Bet šiaip tai mano akį aiškus patraukė. Kas daugiau? Baterija išsikrauna, aišku. Taip, aišku. Bet labai retai ir čia ateinam. Tai reikia fiksuot viską. Nu, paruošt viską galim gražiai, bet kai žinai, kas tai yra ir daugiau, tai nelabai, nelabai. Tai pagaliau jau čia. Yes. Keista laikyti knygą, kurią virtualiai darai tik tai. Ne viskas teisingai? Ne, 16. Čia neturėtų būti skaičius. Kas šitą gražuolę čia paliko? Jo, einam vėl į viduramžių kioskelius pasidaryti. Tai neblogai, jis tai. Durų rankiną. Šis geras. Tokius. Daugiau vaizdų. Bet čia šiaip. Visą laiką tas būna, jaučiu. Gražiai. Ten aišku lemputės. Kaip ir priklauso. Vakare. Vaisių de Carvalheiros. A cavalo na sua vassoura de gesta. Para se juntarem no monte do Faixo. Para se banharem na fonte de baixo. Ouvide! Ouvide! Os rugidos das que estão a arder nestas caldeiras de louco. Dragão maluco, os euros. Tu, keturių alų ir citro ir sangrijos, jo. Ir gavom nemokomai šitą. Taip, sangrija. Beik juoda. Viskas čia beik juoda. Dieve, kaip brangu, bet kaip gražu. 7 eurai užkyla. 4 eurai. Eik savo. Tobula. Aišku. Wow. Dumplės. Jaučiu papūstum, kai čia žiauru būt. Kalakutas irgi. Netgi du jų. Pės. Wow. Viskai gera, štai su dėsiukais. Mati? Mati?